saulė, kad galėtume pasišviest į jas. Klaidžiodami savo norų tieštoje tamsoje, tamsoje. Atneškit man purvo, aš jums nupiešiu saulę ir šildytis galėsit jos skaisčios spinduliuos. Tik atsargiai nenubėkit apakinti jos grožio, nes pasaulyje dar nevyšrasta nuo apšytinimo vaistų. Nupiešykite mums saulę, kad galėtume pasišviest į jas. Klaidžiodami savo norų tirštoje tamsoje, tamsoje. Nupieškite mums saulę, kad galėtume pašviesti labirintų tirštoje tamsoje. Žinoma, ponė, bet prašome paskubėti, laikas eina. Žaidimukas, o tame žaidimuke mažas žmogeliukas. Klausimas toks, ar tas žmogeliukas susiprastėtis yra. Žaidime žaidimas, žaidime žaidimukas, o tame žaidimuke mažas žmogeliukas. Klausimas toks, ar tas žmogeliukas susiprastėtis yra. Žemintai jie mėlėjai, ką turite daryti. Atiduokite juos, tuos prakėtus pinigus, atiduokite Dievo šventovai. Palinkite juos bažnyčiai, tik Dievo tarnai gali juos apvalyti. O kas gi bus toliau, klausite?
Dievas jums juos sugražins tik kitaip. Jis sugražins jums dvigubai daugiau per gausias palaimas, dvasinį praturtėjimą ir galbūt net pasaulietinę gerovę. Dievas visada duoda tiems, kurie duoda pirmieji, bet pirmiausia, jūs turite atsikratyti šios šėtoniškos sunkios naštos, mielieji. Tie baisūs pinigai traukia jūsų piniginės žemyno, jeigu jūsų širdys prisirišusios prie jų, visas sielas traukia į pragarą. Taigi, ko aš prašau, pažvelkite į tuos mažus kibrėlius, kuriuos šventieji tarnai jums dabar paduos. Užpildykite juos pinigais, taip tais pačiais nuodėmingais pinigais, įrodykite Dievui, kad jūsų širdys laisvos.